Labą rytą, policija. Labas rytas, o tėvė. Ką jūs čia veikiate? Kas mirė? Įlaidoj savo vienintelį draugą. Egidijų? Egidijų. Radau jo, jisai taip gulėjo, kaip buvo atidarytas skalpas, greičiausiai nurautas. Na tai ką, aš jį tada griebiau už kojų, tai tiesiau į savo BMW džipą. Penktą. Gerai, sveikinu. Tai va, ačiū. Egidijau, tu buvai... Oba, Egidijus yra. Yra. Sveiki, pareigūnai. O dieve. Egidijau. Egidijau. Galvytika, ką jūs čia darot? Egidijau. Kas čia duosia, kas čia? Kas čia yra? Tai ką aš laidoju vengelėtlį? O dieve. Eik tu sa. Eurai. Jebe čia kaip. Eurai čia. Iš kur čia tie eurai, ką? Ne, Palvydai, iš kur pinigai? Iš kur pinigai? Iš kur pinigai? Aš prisiminiau. Čiagi parapijiečių suaukoti eurai. Nedeklarau, nemoku deklaruoti. Aš irgi ne. Bet aš nesusigaudau toj sistemai. Nieks nesusigaudo. Man yra per sudėtinga, aš ten bandau įsigilinti. Absurdinė sistema, aš negaliu deklaruoti. Mano smegenis nepriima sistemos. Tado Vidmanto juodoji komedija. Gautas iškvietimas 3. Kinuose nuo spalio 7.